O Vokietijoje. Lietuva? Oi, Lietuvoje net. Tai tarkim, Filippo Loreti yra didžiausias finansavimas surinkęs lietuviškas produktas, kas nu, Lietuvoje tai yra kažkas tokio wow. Papasakok apie Kickstarterį ir apie Indiegogo, iš pat pradžių žinai apie vieną, apie kitą ir apie didžiausius skirtumus. Tai esminis skirtumas, kad čia yra du pagrindiniai pasauliniai konkurentai toje srityje, atlygiais grįstos steltinio finansavimo. Ir crowdfundingas. Jo, crowdfundingas. Ir Kickstarteris yra, jo pliusas yra tas, kad jis yra pats populiariausias, jo lankytojų skaičius yra didžiausias ir dėl to dauguma iš tikrųjų lietuvių ten ir eina. Nu, ne tik lietuvių, bet iš vis. Bet minusas, pavyzdžiui, kalbant nu, apie lietuvius, yra tas, kad Kickstarteris neleidžia Lietuvai būtent kurti projektų. Todėl tu turi visokių ieškoti apėjimų, kaip įkelti kompaniją. Ta prasme, regioną negali pasirinkti, kad iš Lietuvos? Ne, gali tu parašyti, kad iš Lietuvos, bet tu negali kaip lietuvis registruotis ten. Ir žodžiu, jie įkūrė Lietuvo įmonę, viskas tvarkingai, pradėjo po visus bankus, po visas kredito unijas, sako, davai, kažkaip išnuomokit mums europietišką IBANą, sako, duokit. Su visais kalbėjo, niekas negali. Nu, okei, pradedam ieškoti. Ir susirado, žodžiu, jie Prancūzijoje tokį banką, kuris turėjo tokią dukterinę įmonę, kuri užsiema daugiau ten elektroninę kažkaip prekybą. Ir ta, žodžiu, įmonė sutiko jiems išnuomoti prancūzišką sąskaitą. Ir tada jie galėjo užregistruoti. Tai reiškia, tu turėdamas užsienio IBANą, tarkim Prancūzijos, Anglijos ir taip toliau, jau gali įkelti, nors tavo įmonė lietuviška. Bet dabar žinai paprasčiau su Revolutu viską padarytų. Tai va, su Revolutu irgi kita problema. Su Indiegogo yra labai paprasta. Tu tiesiog įsileidži ten visas pasaulio vasines šalis ir tu gali ten įkelti laisvai lietuvišką projektą su savo sąskaita, aiškus mokesčiai ir taip toliau. Ir ten nėra tokio, pavyzdžiui, Kickstarteryje, tu turi turėti veikiantį prototipą. Taip. O Indiegogo, tu turėk idėją, jie ten viską priema. Nu, tai kaip ICO, parašėjai white paperį, kad taip ir taip bus, kad tokią problemą išspręsiu, pasitikėkit manim. Jo, nu tai va, tai žodžiu, tai Indiegogo tas kelias, tarkim, lengvesnis yra. Tai yra toks va pagrindinis. Papasakok apie procentus, kiek atitenka Kickstarteryje, kiek Indiegogo. Tai procentai iš esmės tie patys, 5% pasiema platformą. Kažkur apie 3% yra kreditinės kortelės apskaitimo mokesčiai, tai jau 8, ir dar, nu, dar ten kažkeli procentai būna už įvairius ten pervedimus tarptautinius. Tai, nu, grubiai, tarkim, 80%, bet dar reikia turėti omeny, kad, pavyzdžiui, Kickstarteryje, kai remėjas kažkoks paremė, nu, tarkim, tu įkeli produktą, kažkas paremė tavo projektą ir iš jų pinigų nenuskaito. Tiesiog įsirašo jų kreditinės kortelės duomenis ir jei tik tada, kai baigės tavo projektas ir tu esi surinkęs tikslą arba jį viršijęs, tik tada Kickstarteris pradeda jo nuskaitinėti ir tas procesas trunka ten vieną ar dvi berods savaitės. Ir esmė tokia, kad nuskaityti pavyksta tik nuo 95% ar kažkas tokio. Ir visi yra tie, kurias mes matom, tarkim, va, milijoninius projektus, tai jie yra kažkaip susiję su reklama. Tai tarkim, Filippo Loreti yra didžiausia finansavimas surinkęs lietuviškas projektas. Jie pirmą kartą surinko beveik milijoną, antrą kartą 5 milijonus, trečią kartą 3 milijonus. Šie laikrodžiai. Jo, laikrodžiai. Jie kūrė prabangius laikrodžius ir problemo, kurie jie sprendė, sako, kad atseit, jeigu tu perki laikrodį prabangų, yra labai didelė grandinė, distribucija, taip toliau, kuri ten pasiema ten nežmoniškas maržas. O davai, mes tau tiesiai pristatysim. Nu, pala, laikrodis tai tikrai neprabangus, nes jau ten kaina, man atrodo, ir iki 100 eurų yra. Prabangus laikrodis čia nuo 10 štukų okay, baksų. Marketingas, žinai, tu, kaip tu norėsi, taip pavadinsi. Nu, taip. Ir jis turėjo tiesioginį telefoną ir sako, kodėl, sako, nekonvertuoja. Nu, sako, nu, nežinau, sako, kodėl nekonvertuoja. Gal produktas nepatinka, gal dar kažkas. Tu sako, turi susikurti tą auditoriją, taip toliau. Nu, be žodžiu, va, jiems nepaėjo. Kažkiek ten parėmė tą produktą, bet ten parėmė iš vis gal ten lietuviai kažkokie, man atrodo. Ir tiesiog jis nesurinko tų pinigų, bet jis sako, nenorėjo to produkto paleisti ir jis paskui surado investuotoją. Va čia Lietuvoj, tiesiog, kuris tradiciškai investavo, pasiėmęs kažkokią akcijų dalį ir va toliau tęsė tą produktą. Tai yra, nu, Kickstarteris nėra kažkokia kelio pabaiga, tai yra kažkokia tarpinė statelė, kuri tavo kažkokias jo. Tai va, tai tarkim, toks nesėkmingas tas pats va parkis, irgi minėjau, pirmas projektas net nebuvo sėkmingas.
pasirašymo nebuvo. Jo, nebuvo pasirašymo, dar nežinojo, kaip ką čia daryti. Tai jo, paskui pasiruošė, padarė viską profesionaliau, surinko auditoriją, surinko žurnalistus. Ir... Lengva ar sunku gauti interviu iš tokių sėkmingų žmonių? Labas. Aš esu Vadimas Zizas ir turiu tau super pasiūlymą. Nuo šiol visi Zizas podcastai. Tuos, kuriuos jūs žiūrėjote, kurie jums labai patiko, kuriuos aš esu nufilmavęs ir nemokamai jums davęs virš 70, dabar keliauja į uždarą platformą pavadinimo Zizas Academy. Taip pat visi verslo video nesutrumpyti ilgi pilno formato verslo video su geriausias Lietuvos ir užsienio verslininkais taip pat atkeliauja į Zizas Academy. Taip pat Zizas Academy narių susitikimai su tokiais kviestiniais svečiais kaip Benediktas Gylys ar Lukas Sila irgi Zizas Academy nariams. Taip pat PDF straipsniai, elektroninės knygos, knygų santraukos, specialūs pasiūlymai būtent audio knygoms. Viskas yra Zizas Academy. Ir draugai, jums žiūrint šitą video, aš turiu jums superinį pasiūlymą. 2,99 € per mėnesį. Ir jeigu jums nepatiks, aš jums garantuoju, kad po 7 dienų grąžinsiu jums pinigus, jeigu jūs negausite nei vienos naudingos naujos informacijos. Taip kad, draugai, spauskite ant nuorodos video aprašyme ir sveiki atvykę į uždarą bendruomenę.